Sveiki, apie tvarką ir švarą Alytuje mes kalbame su Alytaus miesto savivaldybės administracijos direktorė gerbiama Onutė Balevičiūtė. Labą dieną. Labą dieną. Gerbiama direktorė, na, vienas iš aktualiausių klausimų pastarųjų metų pavasarį tai yra atliekos ir konteineriai. Ar jau pasistumėjome, ar jau yra naujas laimėtojas tos paslaugos? Na, naujo laimėtojo iš tikrųjų dar nėra. Atliekų tvarkymo centro pirkimų sutartis naujo konkurso yra teisme ir dabar dar tebėra senasis vežėjas Ekonovusas įmonė ir jinai pakol kas tvarkosi taip, kaip tvarkosi. Norime su ja sudaryti, RACES nori sudaryti su ja tokią laikinąją sutartį, kol galbūt išsispręs teismuose. Pakol kas visą šitą šventinį laikotarpį, Velykas, atvelykį, kaip ir nebuvo šiukšlių, tvarkingi konteineriai, kiek pastebėjome visuose mikrorajonuose. Aišku, pasitaiko atskirų atvejų, atskiruose gatvėse netgi jau mes tas vietas žinome, kai dar prie nepripildytų konteinerių yra pridedama maišeliai, atliekos numetamos tiesiog bet kaip. Tai čia yra pačių žmonių tiesiog toks supratimas, kad galima numesti bet kur ir dėl to labai gaila. Ir tada kiti talpina tas nuotraukas socialiniuose tinkluose, tada reikia kažkam atsakinėti, bėgioti, ieškoti. Tai, na, nėra gerai. Tiesiog visi turime pasistengti būti tvarkingi ir atsakingi. Direktorė, dar noriu klausti apie tam tikras manipulacijas galima socialiniuose tinkluose. Turiu omenyje, kad kartais pasirodo nuotrauka su perpildytais konteineriais ir nuotrauka tuo pat metu iš tos pačios vietos jau sutvarkyti konteineriai. Vis tik tas visuomenės kurstymas ir iš kai kurių netgi politikų lūpų, tai vyksta, jums tai yra žinoma? Mums tai yra žinoma, net kartais įdedamos senos nuotraukos, tai tas yra žinoma ir iš tikrųjų tokie reiškiniai nėra geri, tai nerodo didelės politinės kultūros. Ne tik politikų, bet ir kitų žmonių kultūros, kurie taip daro. Tai labai gaila dėl to. Taip, kuomet taryba likvidavo savivaldybei priklaususią įstaigą Alytaus infrastruktūra, daug kas prognozavo, sako, Alytus paskęs šiukšlynuose. Ir dabar štai ir kolega pravažiavo pro bene gražiausias Alytaus vietas, tai yra didžioji dailidė ir takai, parkai, skverai ir panašiai. Kas šiuo metu tvarko visas tas erdves, nors mes neužfiksavome atliekų, bet na, žmonės kalba, kad jų būna, tai visi kas tvarko, kas prižiūri ir ar jie tikrai tinka. Kontroliuojami. Jūs kontroliuoja Alytaus miesto ūkio skyrius. Tikrai specialistai dirba labai, labai nuoširdžiai ir kiekvieną dieną važiuoja į vietas, į parkus, į skverus, į tuos takus, kur jūs sakote. O konkursus yra laimėję dvi įmonės tvarkymo šitų visų viešųjų erdvių parkų ir miško parkų. Tai Raguvilė ir kita įmonė, 2MP, jeigu aš neklystu pavadinimą su skaičiais. Tai tiesiog, na, jie laimėjo konkursus, miestas beveik per pusę padalintas ir dabar pagal sutartį maždaug iki balandžio 20-os turėtų būti tas toks įvykdytas pavasarinis apsišvarinimas, apsišlavimas, taip kaip, na, nutirpsta sniegas, šiek tiek pradžiūsta dirva ir tada visa tai turi būti sutvarkyta. Dalį darbų atliko ir Stebulė, tai čia ir medžių genėjimas, ir kapinių sutvarkymas, kas irgi buvo labai aktualu po šiemet didelio sniego, tai tokių irgi turėjom ir nusiskundimų ir taip toliau, bet na, tvarkomės ir miško parkus, ir ta šakas labai administracija labai dėkinga gyventojams, kurie tikrai atsiliepė į kvietimą patalkininkauti, nes tų šakų buvo labai daug, medžių labai daug privirtusių, tai labai dėkojam tiem talkininkam, kurie dalyvavo, čia ir atskiri visuomeniniai klubai, atskiri kolektyvai, netgi partijos ir savivaldybės tą patį administraciją talkininkavom porą vakarų tiesiog, tai tas labai padėjo operatyviau išspręsti, bet žinoma, darbų dar yra labai daug. Direktorė, kol kas jūs darbuojatės viena be pavaduotojų, nežinia, kada dar turėsite tuos du pavaduotojus, sunku nors ir sunku, kokį pažymį rašytumėt
Alytaus pavasario tvarkai, gal taip suformuluočiau? Na, tai gal 8 visai būtų tas skaičius, kuris mano požiūriu būtų verta tokio įvertinimo. Tai nėra labai gerai, bet kad tikrai neblogai tvarkomasi, tai tikrai ir fontanus žadam greit paleisti, gal šiam savaitgaliu, jeigu oras šiek tiek geresnis bus, nes nu, šiandien tai jau toks vėsoka ir šalta, ir lietų netgi pranašavo. Ir suoliukus perdažysim ir pergrupuosim ten, kur patogiau gyventojams. Labai prašom ir seniūnaičių tokių pastabų, kur jie galėtų, kur dar matytų, kad trūksta. Ir šiaip žmonės galėtų parašyti į miesto ūkio skyrių. Suremontuosime fontaną prie sporto rūmų. Tai tiesiog tas tvarkymas jis tikrai vyksta ir labai intensyviai, nežiūrint tokių trukdžių kaip pandemija, nes mes visi beveik bendraujam tik nuotoliniu būdu. Tai tas šiek tiek apsunkina darbą, bet žmonės tikrai labai stengiasi ir esam dėkingi tiems miesto gyventojams, kurie irgi tvarkosi ir prie savo namų, prie savo būstų, kad miestas būtų gražesnis. Dėkojame Jums už pokalbį. Ačiū Jums.